Trečiadienio info studijoje žiūrėkite. Specialistai prakalbo apie tikslinį studentų tyrimą dėl koronaviruso infekcijos. Miesto biudžete perskirstoma per 1 000 000 eurų. Nedarbas Lietuvoje vis auga, tam įtakos neturi net papildomos išmokos. Labas vakaras, infostudijos laikas, metas susipažinti su naujienomis. Nacionalinis visuomenės sveikatos centras toliau fiksuoja naujus koronavirusinės infekcijos susirgymo atvejų Šiaulių regione. Specialistai prakalbo ir apie tikslinius studentų tyrimus po to, kai užsikrėtimo atvejai ėmė plisti universitetuose. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro duomenimis Kelmės pieninėje koronaviruso židinys plečiasi. Kaip informavo Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Šiaulių departamento laikinai pareigas einanti vadovė Simona Abramavičienė, rugsėjo 29 duomenimis su šiuo židiniu siejama 10 atvejų ir 5 antriniai atvejai. Pirminis šaltinis nėra nustatytas, kol kas vyksta tyrimas. Trečiadienio duomenimis per praėjusią parą nustatyta 115 koronaviruso atvejų, 19 jų Šiaulių apskrityje. Didžiausia židiniai Respublikinė Šiaulių ligoninė, Radviliškio ligoninė ir Kuršėnų ligoninė. Taip pat Šiaulių apskrityje registruotas protrūkis viename iš Šiaulių universiteto kursų. Užsikrėtimai siejami su Raseiniais. Yra tokia situacija, kad susiję su tuo pirminiu atveju, mes dabar turime 7 studentus, kurie jau yra užsikrėtę COVID-19 ir turime taip pat vieną administracijos darbuotoją, kurią yra nustatytas. Ji dirbo nuotoliniu būdu, bet vieną kartą per savaitę ateidavo. Kaip informuoja ELTA, Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Vilniaus departamento direktorė Rolanda Lingienė, antradienį pranešė apie planuojamą tikslinį studentų testavimą. Informacija yra, kaip jūs sakote, visai nauja, tai mes dabar kaip tik aiškiname tas galimybes ir kaip tik yra, mes turime specialistą, kuris atsakingas yra už tai ir visą informaciją įsikaupę. Ir atitinkamai dabar mes derinamės, kad galima būtų atlikti tuos testavimus. Kaip informuoja Šiaulių universiteto atstovė Sonata Tenytė, universiteto administracija nuo rugsėjo 28 dienos iki spalio 11 dienos leista dirbti nuotoliniu būdu. Apie tikslinį studentų testavimą informaciją universiteto administracija girdėjusi, bet konkretaus įsakymo kol kas dar nėra gavusi. Nuo rugsėjo 25 dienos visų pakopų studentai mokosi nuotoliniu būdu. Bet žinant tai, kad dabar visas darbas vyksta nuotoliniu būdu, mes iš karto, kaip sakoma, užkirtome tam tolimesniam plėtimuisi universitete kelią, tai tokiu atveju, na, ta situacija yra valdoma. Bet jeigu bus galimybė, mes tikrai būsime už tai, kad būtų studentai ir dėstytojai ir darbuotojai testuojami. Visuomenės sveikatos centro duomenimis pandeminė situacija Šiauliuose, Raseiniuose ir Radviliškyje kol kas išlieka įtempta, židiniai plinta ir kitose šio regiono savivaldybėse. Šiaulių miesto tarybos artimiausiame posėdėje bus prašoma perskirstyti biudžeto lėšas ir pakeisti šių metų suplanuotus pinigus Aušros alėjos darbams. Darbų šiemet čia įvykdyta daugiau nei planuota metų pradžioje. Valdininkai sako, kad bendra projekto sąmata nedidėja. Taip pat lėšos perskirstomos ir miesto biudžetinėms įstaigoms. Šį ketvirtadienį Šiaulių miesto tarybai teikiamas miesto biudžeto pakeitimo projektas, kuriame numatyta Aušros alėjos remonto darbams suplanuotas šiuo metu lėšas didinti 620 tūkstančių eurų. Kaip skelbiama aiškinamajame rašte, šiemet atlikta darbų daugiau nei buvo suplanuota metų pradžioje. Gatvės rekonstrukcija numatyta baigti kitais metais. Savivaldybės atstovai aiškina, kad bendra projektų sąmata nedidėja, tik perskirstomos suplanuotos šių metų lėšos. Planuojant šių metų biudžetą buvo nusimatyta tam tikra suma. Tačiau darbai vyksta ir kaip jūs ir matėte iš tarybos sprendimo, kad 21 metų dalis yra mažinama, nepapildomai pridedamos lėšos, bet juk sumažinama 21 metų dalis ir ji atkeliama į šiuos metus. Tai ar iš spalį jau galima tikėtis, kad vairuotojams bus leista važiuoti per visą gatvę? Šiuo metu planuojam spalio 12 atidaryti eismą, na, jeigu niekas nepasikeis. Nežinau, nebus kažkokių nenumatytų atvejų, ekstra aplinkybių, bet šiai dienai, taip, spalio 12 eismas bus atidarytas.
Beveik 450 tūkstančių eurų perskirstoma miesto biudžetinėms ir švietimo įstaigoms. Kaip skelbiama aiškinamajame rašte, beveik 10 tūkstančių eurų bus skirta iš vaikų vasaros užimtumo programos įvairioms švietimo, meno ir sporto mokykloms. 15 tūkstančių eurų numatyta iš švietimo įstaigų pastatų atnaujinamų programos. Bus atnaujinamos Dainelės ir Eglutės darželių virtuvės. Daugiau nei 160 tūkstančių eurų kainuos darželių Drugelis ir Saulutė organizacija. Didžioji suma, beveik 242 tūkstančiai eurų, perkeliami Šiaulių universiteto gimnazijai, jai tapus biudžetinę įstaigą. Šiuo metu pradžioje iki tol viešąją įstaigą buvusi gimnazija buvo pertvarkyta į miesto biudžetinę įstaigą. Nuo birželio mėnesio bedarbio statusą turintys ir užimtumo tarnyboje registruoti asmenys gali gauti 42 arba 200 eurų darbo paieškos išmoką. Nedarbo lygis ne tik Šiaulių apskrityje, bet ir visoje Lietuvoje auga, bet pasak vadovų to nereikia sieti su šiais papildomai skiriamais pinigais. Pandemija vis dar kelia nedarbo lygį visoje šalyje. Rugsėjo 28 dienos duomenimis nedarbas Lietuvoje siekia 14,3%, tuo tarpu Šiaulių apskrityje kiek mažesnis 13,5%. Siekiant pandemijos metu asmenis apsaugoti nuo staigaus pajamų sumažėjimo, nuo birželio 12 dienos pradėtos mokėti darbo paieškos išmokos, kurios siekia 42 arba 200 eurų. Pasak vadovybės, manoma, kad papildomi pinigai neturi didelės įtakos nedarbo augimui. Galima padaryti išmokos. Kad iš tiesų besiregistruojančių užimtumo tarnyboje asmenų skaičius išaugo. Aš nedrįščiau sakyti, kad tą lėmė būtent vien tik darbo paieškos išmokos gavimo galimybė. Tačiau jeigu palygintume praeitų metų birželio, Liepos, rūpjūčio mėnesio registruotų asmenų skaičiaus augimą užimtumo tarnyboje ir būtent Šiaulių klientų aptarnavimo departamento teritorijoje ir palygintume šiuos metus analogiškai birželį, liepą, rūpjūtį, mes matome 30% besiregistravusių asmenų skaičiaus augimą. Užimtumo tarnyboje pradėjus mokėti darbo paieškos išmokas pastebimas į užimtumo tarnybą besikreipiančių asmenų augimas. Jis 26% didesnis nei praėjusiais metais analogišku laikotarpiu. Prašymą gauti darbo paieškos išmoką pateikė 96% užsiregistravusių asmenų. Baito apie 35 416 asmenų, kurie kreipiasi dėl darbo paieškos išmokos, o tai yra 96% visų registruotų asmenų. Tai vien tik iš to skaičiaus, vien tik Šiaulių apskrityje, tai būtų 20906 asmenys besiregistravę, o jeigu paimtume Šiaulių miestą, tai 6813 asmenų. Gyventojai palaiko šią idėją ir tikina, kad darbo ieškantiems asmenims papildomi pinigai itin reikalingi. Aišku, kad gerai. Sako teisinga, kad jiems suskiria. Teisingai, aišku. Tai žmonės, jeigu darbo neranda, tai reikia kažkaip tai palaikyti arba po šiukšlynus vaikštą. 200 eurų manau, kad reikalinga, nes tiek reikia išlaikyti ir vaikus, ir, ta prasme, ir mokėti mokesčius. Tai turi gauti. Reikalingi, sako, ar ne? Aišku, jeigu neduo darbą. Aišku, jeigu neduo darbą, tai teisingai. Tegu duo darbą, Šiauliai kokie apsileidę, kodėl neduot žmonėm dirbti. Šiauliečių tarpę sutikome ir kiek kitaip mąstančių žmonių. Tinginiai, kurie ieška, tegu ein dirbti ir tegu nemoktų pinigų. Mes pensininkai visą gyvenimą dirbau, 4 vaikus užauginau, dar iš vaikų namų vaikelius auginau. Ir aš neprašiau ne vieną eurą. Ir tegu ein dirbti. Lyginant Šiaulių apskrities savivaldybės, labiausiai darbo ieškančios asmenų skaičius išaugo Kelmėje, Pakruojyje ir Radviliškyje, o nedarbo lygis ir toliau vis dar auga visoje Lietuvoje. Iš visų besikreipusių asmenų dėl darbo paieškos išmokos dauguma bedarbių gauna socialinio draudimo išmokas, tad jiems priklauso tik 42 eurų darbo paieškos išmoka. Nenumaldomai artėjant Seimo rinkimams, tik nedidelė dalis gyventojų turi tvirtą nuomonę, už ką atiduos savo balsą. Dauguma šiauliečių sako, ko gero apsispręsintis paskutinę minutę, kiti tvirtina į rinkimus apskritai neįsintis, mat esą paprasčiausiai nėra už ką balsuoti. Iki Lietuvos Respublikos Seimo rinkimų likus kiek daugiau nei savaitį, dauguma šiauliečių tvirtina ir rinkimus eisiantys. Tačiau tvirtą nuomonę, už ką atiduos savo balsą, turi toli gražu ne visi. Ar balsuosit? Balsuosiu.
O kokiu būdu pasirenkat, už ką balsuosi, debatai, lankstinukai, kas jums imponuoja? Tai buvo pagal visą veiklą, o ne pagal lankstinukus. Tai stebėt žmonių konkrečių darbas? Ne, nu tai visą laiką gyventi žmogus, tai matai viską, kas vyksta. Balsuoti žadu, bet ne vietinės esu. Svarbu, o sakykit, pagal ką atsirenka tuos savo kandidatus? Pas manis palėt nuo senų laikų. Nuo senų laikų? Nu, vienuotoj aš tos pačius. Nu, žinot, aš jau nuo pat pradžios Lietuvos nepriklausomybės palaikau tik tai konservatorius. Tai aš už konservatorius ir balsuoju visada. Ir aš jau turiu savo kandidatą mintysi. Planuojam balsuoti. Turit savo kandidatą kažkokią? Ne, konkrečiai dar nesu išsirinkusi, bet manau, dar jau dėl to laiko yra pasisvartysim, pasiskaitysim, pažiūrim, aišku, debatus, bet tokio kažkokio užtikrinto dar mes neturime. Kas vat labiausiai imponuoja renkantis tą kandidatą debatai ar lankstinukai galų gale? Debatai iš tikrųjų aktualiausi. Matosi iš šono, kaip kas kalba, kaip formuluoja savo mintis, kaip ką atsako, tai labai matosi iš šono. Iš tikrųjų labai smagu pasižiūrėti kartais. Tiesiog smagu pasižiūrėti, nes kai kurie atsakymai yra tiesiog šokiruojantis. Na, bet tiesiog yra, ką turim, tą turim. Nu, štai jis ir prabalsuos. Tik dar nežinau už ką. Ne, dar ne. O kas padeda apsispręsti, vainant balsuoti, debatai kažkokie lankstinukai ar tiesiog? Tiesiog. Lankstinukai tai visiškai nepadeda, čia toks absoliučiai šiukšlės užkraunančios dėžutės pašto, naudos jokios, o daugiau nežinau, turim šiaip domėtis reikėtų, bet tai ar domimės. Aš tai nelabai iš tikrųjų nepolitinis žmogus, tai apolitinis esu visiškai. Turit savo kandidatą? Neturiu. Neturit, o tai kaip tada atsirinksit? Nežinau, taip pasuksim pirštą ir besim, kurį pataiksim už tą balsuosim. Nesidomiu politiką ir nenoriu savo kvaršinti galvos. O tai kaip ta prasme balsuosit? Tiesiog ateisit, padėsit už bet ką kryželį? Jo, kad ras jau bus, kaip jau pasakys, kaip toj pasakoj, kuri avelė pažiūrės, tą ir skersim. Tuo tarpu kiti šiauliečiai sako, kad visas šis rinkiminis farsas jiems tiesiog neįdomus ir į rinkimus eiti neketina. Neįsiu. Kodėl? Nėra iš ką man daryti. Nieka gerovės nėra. Pensininko. Tai nėra nei vieno, kuris būtų geras. Ne, pagalvosiu. Pagalvosiu. Kas iš to, kai jie tik prižada aukso kalnus, kad jie papulti į postą, kad išrinktume jas į komisiją, o paskui špiga rodo į jokias iš tavęs. Pirmasis Lietuvos Respublikos Seimo rinkimų ratas įvyks šių metų spalio 11-ąją, antrasis spalio 25-ąją. Infostudijoje viešė Vilija Blinkevičiūtė, Europos parlamento narė, socialdemokratų partijos pirmininko pavaduotoja ir ilgametė socialinės apsaugos ir darbo ministrė, bei Vidmantas Norvaišas, Lietuvos socialdemokratų partijos kandidatas į Seimą Aušros vienmandatėje rinkimo apygardoje, numeris 25. Labas vakaras. Sveiki. Labas vakaras. Vilija, koks šio vizito tikslas? Šį kartą esu čia ir bendrauju su Šiaulių krašto žmonėmis, norėdama iš viso širdies paprašyti balsuoti Seimo rinkimuose už mano socialdemokratų partiją, už numerį 17 ir žinoma, už Vidmantą Norvaišą, mano gerą puikų bičiulį, su kuriuo mes esame šiandien studijoje. Vilija, pažįstate ne vienerius metus Vidmantą. Na, ką galit papasakoti apie jį, koks įspūdis susidaro? Na, žinot, Vidmantas pirmiausia yra labai jaunas, perspektyvus, simpatiškas žmogus ir politikas. Mane labai imponuoja tai, kad jis turi gražią šeimą, augina dvi dukrytės, kur iš tikrųjų atiduoda visą savo laisvą laiką tam. Be to, jis yra labai aktyvus ir visuomeniškas žmogus. Be to, Vidmantas dar dirbdamas vienoje iš organizacijų net įkūrė profesinę sąjungą tam, kad atstovautų dirbantį žmogų. Taigi taip yra svarbu. Na, ir dabar Vidmantas nepabijojo imtis atsakomybės įkurti savo verslą. Reiškia, sukurti darbo vietas ne tik savo, bet ir kitiems žmonėm. Tai yra nuostabu ir aš galvoju, kad daugiau tokių žmonių reikia mūsų Lietuvos Respublikos Seime. Taigi visi už Vidmantą. Kiek darbo vietų esi sukūręs? Maždaug. Šiai dienai tikrai bus daugiau negu 100 darbo vietų. Daugiau dėmesio Šiauliams, Vidmantai, toks yra šūkis. Ką jis reiškia, paaiškinkite rinkėjams.
Tai reiškia, kad ne tik tai, kai prasideda rinkimai, daugiau dėmesio iš valdžios arba iš būsimų kandidatų arba esamų Seimo narių dėmesio Šiauliams tokio netikro dėmesio, o kad tiesiog atsigręžtumėm ir gintumėm mūsų kraštą, gintumėm mūsų darbo vietas, gintumėm ir atvestumėm daugiau investicijų, taip pat ir išsaugotumėm esamas darbo vietas. Kaip vertinate, Vilija, prieš rinkimus dovanas 200 eurų? Iš tikrųjų, sakyčiau taip, vargu ar pavyks nupirkti pensininkų balsus vieną kartą davus 200 eurų, tai nėra tinkamas momentas, tačiau vis geriau, kad į kišenę, o ne iš kišenės, bet man atrodo, kad yra svarbiausia, tą, ką mes sakom ir darom socialdemokratai, kad pensijos turėtų būti didinamos nuolat ir kad tokio dydžio pensijas, kaip žmonės gavo rugpjūtį, mūsų žmonės galėtų gauti kas mėnesį, va tada sakyčiau, kad tikrai valdžia rūpinasi pensininkais, o dabar tai atrodo kaip trupiniai nuo valdžios stalo. Papildant noriu pasakyti, kad iš tiesų tie 200 eurų tai yra tikrai labai gerai, tai yra būtina, bet jie neturi būti vienkartiniai. Panašų pažadą turėtumėm savo prisiimti kaip socialdemokratai, kad kiekvieną mėnesį panašiai mūsų senioras gautų, tai tikrai jis užsitarnavo per eilę metų, tai čia netgi net ne pažadas, čia yra įsipareigojimas ir socialdemokratų principai tokie. Noras įgyvendinti, tai tris pagrindinius principinius Šiaulių, manau, kertinius dalykus, tai yra mūsų Šiaulių oro uosto gyvavimą, jo plėtrą ir užtikrinimą, grįžtant prie to, kad mūsų ketvirtas miestas pagal dydį neturi magistralinio kelio iki Vilniaus, tai tikrai galėtumėm programas, net negalėtumėm, o būtinai įtraukinėti programas, kad ateityje turėtumėm magistralinį kelią, tas taip pat priduotų regionų stiprybės. Ir mūsų išgelbėjimas išsaugomas alma mater, tai yra dabartinio Šiaulių universiteto, kuris tampa Vilniaus universiteto akademija. Manau, kad simboliškas numeris mūsų yra socialdemokratų 17, tai 17 tai mūsų paskutinis numeris, o mano numeris yra 117. Tai tokia simbolika net nebijotinai su jūsų pagalba atvesi sėkmę. Taigi, už Vidmantą Norvaišą nepamirštam spalio 11. Ir už socialdemokratus. Sąrašo numeris 17. Žiūrovams tik priminsiu, kad šiandien info studijoje viešioje Vilija Blinkevičiūtė, Europos parlamento narė, socialdemokratų partijos pirmininko pavaduotoja ir Vidmantas Norvaiša, Lietuvos socialdemokratų partijos kandidatas į Seimą. Sėkmės jums. Ačiū labai. Ačiū labai. Netrukus kriminalai, sportas ir orai. Šiandien tiek žinių, tačiau kviečiu pasimatyti ir rytoj likite sveiki. Šią savaitę tarptautinės teisėsaugos operacijos metu aktyviai bendradarbiaujant Lietuvos, Estijos, Rumunijos pareigūnams ir Eurojustui, Rumunijoje buvo sulaikyti trys asmenys, nuo kurių nusikaltimų veikų galimai nukentėjo virš 80 Lietuvos piliečių bei apie 20 įmonių. Dar apie 500 nukentėjusiųjų buvo nustatyta Estijoje. Tyrimo metu surinkti duomenys leidžia įtarti, kad nukentėję asmenys neva iš banko gaudavo elektroninius laiškus, kur būdavo pateikiami melagingi siūlymai atnaujinti banko paskyros duomenis. Paspaudę ant nuorodų nukentėjusieji suvesdavo Smart ID kodus. Sukčiai pasinaudojo duomenimis, prisijungdavo prie asmenų banko paskyrų, pasisavindavo pinigus. Pareigūnų duomenimis Lietuvoje sukčiai pasisavino apie 100 tūkstančių eurų. Dalį pavedimų pavyko sustabdyti ir grąžinti pinigus nukentėjusiesiems. Tokių sukčiavimų suaktyvėjimą pareigūnai stebi nuo praėjusių metų. Nemažą sumą panašių būdų neseniai prarado viena šiaulietė. Dar vienas tyrimas prieš kelis mėnesius pradėtas Telšių apskrityje. Paaiškėjo, kada Karaliaus Mindaugo taurės varžybose Šiauliai susirungs su Neptūnas Aquaservices komanda. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyras jau visai netrukus sugrįš į Lietuvos krepšinio arenas. Pirmasis etapas startuos jau kitą antradienį. Naujo sezono turnyrą atidarys nacionalinėje krepšinio lygoje besivaržanti Šakių Vyčio ekipa, kuri namuose priims Kėdainių Nevėžio OptiBet krepšininkus. Tuo tarpu Šiauliai startuos spalio 13 dieną, kai susirungs su Neptūnas Aquaservices komanda. Atsakomieji mačai BetSafe LKL ekipo arenose bus žaidžiami spalio 20 ir spalio 27 dienomis. Dvi pirmojo etapų porų nugalėtojas automatiškai pateks į turnyro ketvirtfinalį. Tai bus komandos praėjusį sezoną užėmusios aukščiausias pozicijas. Likusios keturios komandos laimėjusios pirmajame etape tarpusavyje žais antrajame etape. Keturios komandos bus suporuotos burtų keliu ir žais dvejas rungtynes namie ir išvykoje.
Ketvirtadienį vyraus ramus ir sausi orai. Artimiausia naktis išliks giedra, debesuotumas bus itin nedidelis, danguje ryškiai žibės žvaigždės. Kritulių nenumatoma. Šiaurės rytų krypties vėjas bus nestiprus, pūs vos 1-3 metrų per sekundę greičiu. Termometro stulpelį nukris iki +10, +12 laipsnių. Kiek šilčiau tikėtina bus Pakruojyje. Ketvirtadienį pirmąją dienos pusę Šiaulių apskrities gyventojus džiugins saulės spinduliai. Vis tik vėliau dangus kiek apniuks, bus debesuota, tačiau lietaus sulaukti neturėtume. Temperatūra pakils iki 16-18 laipsnių šilumos. 1-2 laipsnių vėsesni orai numatomi Šiauliuose ir Kuršėnuose. Pūs besikeičiančios krypties rytų, šiaurės rytų, pietryčių vėjas.